Šiandien virtualusis gyvenimas tampa vis populiaresnis. Daugiau laiko prie kompiuterių praleidžiantys vaikai atsiduria pavojuje. Dėl to ypatingai susirūpino ir Europos parlamentas. Nors internetas suteikia daugybę naujų galimybių, jis gali kelti pavojų vaikams dėl pornografijos, smurto, priekabiavimo, viliojimo, galimybės gauti netinkamų prekių ir paslaugų, agresyvios ar klaidinančios reklamos, taip pat sukčiavimo. Būtent tai patvirtino dėl vaikų saugumo susirūpinę parlamentarai. Mano nuomonė, svarbiausia yra ne policijos ar specialių pareigūnų baudos, svarbiausia yra vaikų mokymas, kaip teisingai elgtis interneto platybėse. How to behave on the net, how to do the right things, not to be involved in bad things, because Kaip atlikti reikiamus darbus, neįsitraukiant į pavojus. Tikriausiai visi pasaulio vaikai sutiks, kad internetas suteikia labai daug galimybių. Jie jau ir taip daugiau žino, nei mes suaugę žmonės. Bet žinoma, jie yra vaikai ir jiems privaloma išaiškinti taisyklės. Ta problema atsirado dėl to, kad tai yra naujas reiškinys. Ir internetas realiai dabar yra lygiai toks pat aktualus, svarbus ir lygiai tokia pat gyvenimo dalis vaikams, kaip ir realus gyvenimas. Ir dažnai internete tiesiog vaikai būdami, bendraudami apie tai negalvoja. Yra palanki terpė vis dėlto kibernetinėms patyčioms. Tai palanki terpė seksualiniam vaikų viliojimui ir priekabiavimui internete. Tai vaikai praranda, tai yra ir asmeninės informacijos paviešinimas ir jos tos informacijos pasisavinimas, neteisėtas naudojimas, kai kiti asmenys tiesiog talpina jūsų nuotraukas ar negavę jūsų sutikimo ar vaizdo medžiagą. Ir netinkamas turinys, ir virtualus sukčiavimas, ir apsimetinėjimas, ir tiesiog elementariai tavo kompiuterio saugumas nuo virusų ar kažkokių šnipinėjimo programų. Ir apie tai taip pat reikia žinoti. Siekdami pratinti vaikus ir paauglius kritiškai vertinti informaciją, Europos parlamentarai teigia, jog be galo svarbu kuo anksčiau pradėti mokyti vaikus sąmoningai naudoti žiniasklaidą ir internetu. Jie ragina valstybės įtraukti šį dalyką į mokymo programas, taip pat rengti atitinkamus mokymus pedagogams. Mes privalome atkreipti dėmesį į pačius vaikus, jų tėvus ir aplinką, kuri juos supa, nes nuo to priklausys, kaip susiformuos jų mąstymas. Žinoma, mokyklos čia taip pat daro labai didelį įtaką. Manoma, kad jau nuo 9 metų jau vaikai aktyvus yra dalyviai ir aktyvus naudotojai interneto, todėl labai svarbu jau nuo pradžių juos mokyti. Ir čia yra svarbus tėvų įsitraukimas, kad jie dalyvautų kartu su vaikais jų gyvenime internete ir kartu su jais mokytųsi, nes yra nepaslaptis, kad vaikai dažnai drąsiau ir intensyviau ir daugiau ir dažniau naudoja internetą negu jų tėvai. Komisija jau yra paruošusi naują programą. Tai dėl to mes dabar taip smarkiai ir diskutuojame. Tai privalo būti išspręsta, nes internetas vystosi labai sparčiai. Todėl mes, kaip Europos parlamento nariai, privalome atkreipti šeimų, tėvų bei mokyklų dėmesį kiekvienoje Europos Sąjungos šalyje. Pati Europos Sąjunga jau nuo 1999 metų yra patvirtinusi, priėmusi daugiametę Europos Sąjungos programą saugesnis internetas, kuri tęsėsi iki pat 2013 metų, o jau nuo 2014 metų iki 2020 yra patvirtinta nauja programa Connecting Europe Facility, kuri yra labai plati programa, labai daug yra numatyta dėmesio skirti būtent geresnio turinio kūrimui ir jo atsiradimui internete. Taigi, tiek Lietuvos specialistų, tiek ir Europos parlamentarų manimų saugaus interneto problema šiandien yra labai didelė. Nes ten slypintis pavojai daro įtaką ne tik vaiko dabarčiai, bet ir tolimesniam gyvenimui. Laida parengta bendradarbiaujant su Europos parlamentu.